Argentinos tango meistrai ir Vilniaus tango teatras kviečia į unikalų tango šou Lunfardo. Šokis, gyva muzika ir kerinčios melodijos leis pajusti tikrą tango dvasią ir Argentinos karštį. Jau nuo lapkričio 21-osios šou galėsite išvysti Vilniuje, Panevėžyje, Kaune ir Šiauliuose. Bilietus platina Bilietų pasaulis ir Tiketa. Susitikime kvapą gniaužiančiame šou Lunfardo.